Labą dieną, gerbimieji žiūrovai. Šiandien mes Garliavoje, Adomo Mitkaus mokyklos stadionas ir netrukus čia matysime OptiBet pirmos lygos rungtynes. Atakuoja Vilniečiai, na, ar smūgios Olupi. Galų gale smūgis yra ir kamuolys prasirita. Tai birželio 18 susitiks irgi keturios komandos, bus dvi rungtynės, bet apie tai gal po šios Garliavos atakos. Vitkus kairė koja smūgė virš to. Dabar atrodo, kad aktyviau žaidžia Vilniečiai, aštresnės atakos ir smūgis, kurį atremė Emilis Urbanas. Perdavimas Piliukai, ne, ten matas Vareika. Vareika, Lintolimo virš, Olubi, smūgis ir smūgis iš puikios pozicijos. Garliaviškiai, bet kamuolys neišėjo ir dar kartą Nikonovas Lintolimo iš muša kamuolį Emilis Urbanas. Olubi, Žalgirio ataka. Matas Vareika krenta ir tai yra baudinys. 21 minutę Žalgiris B turi puikią progą, kurią išnaudoja Vilius Piliukaitė. Būtent jis muša pirmą įvartį ir Vilniaus Žalgiris priekį. 0-1. Ne, 0-1, sakau, kad šeimininkai yra visi tai Garliavo. Dar viena Vilniečių, tokia geras perdavimas, matas Vareika šalia vartų ir kito aikštės pusėje, tačiau dabar vėl ataka 3-2 ir matome, kokie dideli tarpai Garliavos ekipoje, bus smūgis į vartus ir tai yra 2-0. 2-0, matas Vareika, pirmo kėlinio žmogus, galiu taip pasakyti, na, dar kartą net pasižiūrėsim turbūt epizodo plotą. Lukas Odincovas prie kamulio, prabėga Benas Olincevičius šalia vartų. Pažiūrėsime vėliau, ką pakeitė dabar Evaldas Kugys, ne, Miliūnas. Prieš Aleksą, Miliūnas baudos aikštelėje, perdavimas, oi, oi, ir čia buvo turbūt realiausia. Gražiai sužaidė Lubį. Ką? Praleistas kamuolys, Borba ir 3-0. Puiki Žalgirio ataka, na, galima sakyti, tokia kaip iš vadovėlio. Kaip sakoma, užteko, atrodė, kad jau kažkiek ir perima iniciatyvą Garliava ir šitoj vietoje. Vienas. Dar vienas smūgis ir vėl pavojinga. Matas Piliukaitis, matas Vareika ir Matijas Burba. Čia proga mušti bent vieną įvartį. Dabar geras perdavimas, matas Vareika, smūgis iš aštraus kampo, kampinis. Garliaviečiai, Piliukaitis labai lengvai nuo varžovo, Piliukaitis baudos aikštelė, smūgis ir kamuolį liečia. Emilis Urbanas. Motiejus Burbas skuodžia į varžovų baudos aikštelę. Mikulėnas, bus smūgis ir yra į tolimąją kampą. Šiek tiek kontaktas gal ir buvo. Įdomu, aišku, mums ten sunku spręsti iš šio taško. Spelmanas kairė koja ir yra. 1-3, Artiomas Spelmanas 79 minutę muša į vartį ir na bent kažkiek pasaldina tą piliulę. Veiksmas ne visai, na, tokius reikalingus pagal situaciją. Veiksmus atlieka žaidėjas Pelmanas dar kartą į vartus iš aštraus kampo ir proga. Vėl pasakyti status quo, o Rasa Grigonis kelbė, kad šias rungtynes rezultatų 1-3 laimėjo, pelnytai laimėjo Vilniaus Žalgiris B.